Sveiki, mano brangieji, tai yra Taro kortų prognozė Šaulio ženklo atstovams rugpjūčio mėnesiui. Pradedame. Primenu, kad prognozė yra bendro pobūdžio visiems Šaulio ženklo atstovams, o kas norėtų savo asmeninės prognozės, kurią aš darau naudojant jūsų nuotrauką, jūsų gimimo datą, jūs galite rašyti man čia, TikTok'e arba mano Facebook puslapį Asktarot Liudmilos tarologinės prognozės ir aš padarysiu jums jūsų asmeninę apžvalgą rugpjūčio mėnesio pagrindinių įvykių, kaina tik 10 eurų. Taip, pradedam. Mano brangus šauliai, kasgi jūsų laukia rugpjūčio mėnesį. Traukiu kortas. Šauliai, rugpjūtis. O, iškart nuo tuzo. Nuo taurių tuzo prasidės jūsų mėnuo. Labai kažkoks tai bus pakylėtas ūpas. Taip, žiūrim toliau. Šauliai, kas laukia rugpjūčio mėnesį. Rugpjūtis, šauliai. Taip, žiūrėkit. Iškrito tas taurių tuzas, kurį aš jau paminėjau. Tai yra, sakykime taip, taip yra džiaugsmo emocijos, kurios aplanko jūs ir pakelia į kažkokį labai euforinį lygį. Tai vėlgi gali būti kažkoks tai norų išsipildymas, tikslų išsipildymas, svajonės išsipildymas. Labai gera korta, jinai visada apie džiaugsmą, apie meilę, jinai visada apie tai, kad jūs gausite to, ko jūs senai norėjote. Tai tikriausiai jūsų pastangos, jos bus rezultatyvios ir jūs pasieksite to, ko norėjote. Taip, toliau biški velnias jums pagadins nuotaiką. Taip sakant, rugpjūčio pradžia labai tokia bus pakylėta, džiaugsminga, kažką tai gausite, pasidžiaugsite, galbūt pirmą savaitę bus, iš tikrųjų toks wow pojūtis. Bet paskui, iškrenta korta velnios, o tas velnios, jisai žinoma, nieko gero, nes, velnias tai žinoma visada tie mūsų kažkokie tai dalykai, mūsų asmenybės tamsus dalykai, tie visi vidiniai demonai, kurie, sakykime taip, trukdo mums gražiai, laimingai gyventi ir džiaugtis tai, ką mes turime, džiaugtis ilgai savo pasiekimais. Pagal velnią tai visada ateina dar kažkokie tai tamsus jausmai, pavydas, agresija, pagieža, pyktis, viskas, kas, sakykime, neduoda mum ramybės gyvenime. Tai su tais vidiniais savo demonais reikėtų kažkaip tvarkytis, kiekvienas randa savo būdą, kažkas tai eina į meditacijas, į dvasinės praktikas, į maldas, kažkas tai eina pašokti, pasportuoti stipriai ir taip toliau. Vėlgi gamta, išvažiavau prie ežero 4 dienom, nes reikia ir man atstatyti savo energetinę būklę, bet vis tiek darau, stengiuosi bent jau kažkiek tai padaryti tų video įrašyti, nes turiu daugiau laisvesnio laiko. Žiūrėkit, velnias tai taipogi visi, sakykime taip, tie pagaliai į ratus, kuriuos mums kiša arba kažkas tai iš mūsų, taip sakant, artimųjų, arba aplinkybės, kurios ateina į mūsų gyvenimą ir vėlgi neduoda mums ramiai pasidžiaugti kažko tai. Pagal velnią gali būti jūsų kažkokiu tai moralinių principų išbandymas. Velnias gali naudoti spaudimą, kad pasiektų kažko tai savo, kad jūs priverstų daryti tai, kas yra naudinga jam. Taip, toliau yra korta Lazdų riteris ir 10 taurių, tai yra šiaip tai kažkokia tai kelionė, jinai gali būti šeimos rate. 10 taurių tai yra šeima, tai yra džiaugsmas, tai yra susitikimas su artimaisiais, artimųjų rate. Tai gali būti, kad galbūt kažkoks tai laukia jūsų susitikimas, kai susitinka giminės
pasibūna kartu vasarą, vėlgi išnuomoja kažką tai kokią sodybą prie ežero ir pasibūnate kartu. Nes, iš vienos pusės judėjimas, kelionė, iš kitos pusės artimųjų ir šeimos ratas. Tai mėnesio vidury turėtumėte labai labai gerai pailsėti ir kažkur tai sudalyvauti kažkokiam renginį savo šeimos rate. Taip, toliau eina korta imperatorius ir korta kardų karaliaus. Tai, čia žinoma dvi tokios labai stiprios kortos, labai stiprios vyriškos energetikos. Imperatorius tai žinoma toks žmogus solidus, žmogus stiprus, žmogus, kuris imasi atsakomybės. Vėlgi tai gali būti jūsų partneris, jūsų tėvas, gali būti jūsų kažkas tai vadovas kažkoks tai, kuris žinoma priema tokius sprendimus ne tik už save, bet ir arba už savo šeimą, arba už savo pavaldinius. Ir kardų karalius tai yra visada ryžtas, tai yra visada tokia jėgos pozicija arba pozicija, kuomet žmogus nori kažko tai eina ir gauna. Jis nenusileidžia. Kardų karaliui trūksta diplomatijos, kardų karaliui trūksta lankstumo. Tai arba jūs patys, mano brangūs šauliai, būsite tokioj pozicijoj, kai sakykime taip, kažkaip tai kovingai, karingai norėsite pasiekti savo tikslo arba su kažkuo tai ginsitės ir įrodysite savo nuomonę. Bet tai, nėra tokia korta, kuri duoda kažkokio, sakykime taip, ramybę arba jinai nusileidžia. Tai yra visada pozicija nenusileisti. Tai pagalvokite, arba reikės tiesiog, kad išvengti kažkokios konfliktinės situacijos nusileisti, arba jeigu jūs laikysitės tos pozicijos, tokios nenusileisti niekam, tai gali būti, kad lauks kažkoks tai labai didelis ginčas, kivirčas ir kažką tai galite įžeisti. Taip, į mėnesio pabaigą gausite kažkokį jums naudingą pasiūlymą susijusi su pinigais ir su finansais. Žiūrėkit, bet šitas pasiūlymas gali būti apgaulingas. Stovi korta 7 kardai. 7 kardai tai yra apgaulė ir vagystė. Tai žiūrėkit, arba susidursit su sukčiavimu, su pinigų išviliojimu. Pasiūlymas, kuris, sakykime, dabar daug tokių sukčiavimo atvejų, kažkas tai kažkur tai labai gražiai, pateikia kažką ir nori išvilioti pinigus. Bet, kad ir kiek ten yra tų perspėjimų, vis tiek žmonės pakliūna vis dar į tas sukčiavimo pinklės, į tas spastus. Tai būkite atsargūs šauliai. Jums mėnesio pabaigoje būtent eina toks įvykis, kai jūs gausite pasiūlymą, lyg tai atrodys, kad galima bus užsidirbti, galima bus gauti labai didelės pajamas, labai perspektyvus atrodys, finansiškai palankus, ypač tie, kas ieško, kas nori kažkokių tai pokyčių gyvenime. Tai čia gali būti, kad vėliau, taip sakant, ant to kažkokio greblio atsistosite susijusi būtent su pinigų praradimu ir sukčiavimu. Tai būkite budrus, būkite atsargus ir galbūt geriau kažko tai pasiklausti savo vaikų, jeigu jūs vyresnio amžiaus, arba jeigu net ne vyresnio amžiaus, tai vis tiek pasitarti su kažkuo tai paprastai geriausia su vyriškos giminės atstovais, nes jie vis dėlto, tokie labiau, sakykime taip, matantis, tą realybę ir daugiau nepasitikintis. Mes moteris linkusios daugiau patikėti kažkokius stebuklus. Tai neapsigaukim. Tai tiek būtų mano brangiai, kas norės asmeninės prognozės, žinote, kur rašyti ir visas kitas prognozės galite užsakyti čia nuoroda mano puslapį internetinį būrimas taro kortomis LT. Sėkmingo jums mėnesio.